aplink mane darbuojasi, Hebra. Hai. Tai kas prabūdino, tai motoroleris pravažiuojantis prieš pusvalanduką. Good morning. Žodžiu, renkasi Hebra, o man reikia pakuotis, važiuoti į Džakartą. Kažkaip pastebėjau, ta prasme, parašė man tik, kad vlogas buvo praeitas be garso, tai toksai techninis nesklandumas, pasižiūrėjau, ajo, rimtai. Kažkaip pavyko netyčia surendinti vlogą, neišeksportuojant garso. Tai, blema, aš kažkaip nepratę atsikeliu vlogą ir jau einu ilsėtis. Ir taip sižiūriu, nėra garso, blembački. Tai dabar naujai surendinau ir naujai kėliu. Tai kas pažiūrėjo pirmą, pastebėjo, kad nėra garso, tai dabar tas jau video ištrintas. Dabar įkeltas naujai, su garsu, viskas gerai, tai vlogo pabaigoje įmesiu tą video, pasižiūrėkit, šiaip smagiai tenais apsaugai ir ananasais. Nu, dabar balnuojam žirgą. Bus saulėto, manau, arba tiesiog šiaip karšto. Tai va taip, renkami ryžiai, panašu, kad nerenkami, pjaunami. Čia kapoja. Tai geras žadintuvas buvo, bet turint omeny, kad aš miegojau tik 4 valandas, tai toksai dar biški išdužęs jaučiuosi. Nu žodžiu, procesas tai toksai su tais ryžiais. Aišku, juos pasėja viską. Čia būna užpilta vandens, užtvindyta. Kiek supratau, tai turi tas visas, nu vis tiek jie turi drėkinimo sistemos ir panašiai. Ir paskui prasideda tas juodasis darbas, ką čia nai žmonės visi ir daro. Tai yra va tokie va kupsteliai, kaip patys matot, viršui ryžiai auga. Jeigu taip pažiūrėtumėt. Nu iš jų žygliaudžius lieka ryžis. Tai tais kupsteliais taip ima ir su kita ranka kerta. Su mečetė, panašia kokia su mečetė, kokia aš panašia turiu. Nu ir taip kerta, renka. Surenka ir tada yra kita brigada, kur nais toliau. Aš dar pro ją pravažiuosiu, bet gal matosi kaip daužo. Tiesiog paprastai liaudiškai daužo. Tai paima tokį kuokštą ir tranko, nežinau ką tiksliai tranko. Gal tuos pačius ryžius ir jie kai šitie dar ne visai prinokia, bet jie kai visai prinokia, jie tiesiog labai birus, nu ir išdaužo juos. Tada gaunasi, ką mes turim va čianais. Juos išdaužo, bet jie vis tiek yra su sėklytėm, tu prasme su tokiu kevalėliu, kurį reikia išgliaudyti. Tai nežinau, kaip paskui pro kažkokias staklės pravaro, kaip ten vyksta tas procesas, bet iš to, ką dabar matau, tai taip va. Jauna, renka, išdaužo, sufasuoja į tokius maišus ir kažkur vežo. Jo, blemba ant saulutės. Kaip pagalvoji, nuo 800-900 metų nelabai kas ir pasikeitė vergovėje. Tie patys žmonės, ta pati veikla, tiesiog ta vergovė tapo civilizuotesnė. Mes keliamės 8, einam į darbą, grįžtam 6, 5. Čia na, žmonės, aišku, jie gauna atlyginimus viską, bet žiauru. Bet aišku, gal kažkam žiauru ir po 120 km kasdieną minti dviratį. Tai turbūt kiekvienam savo žiaurumas yra. Kiekvienas savaip supranta žiaurumą. Paklausiu tos moteriškės, kiek dirba jau šitą darbą. Tai sakė, metus laiko, o vyrukas 2 metus. Nu jo, tokiam darbe čia neišdirbsi daug, čia jaučiu pastovi žmonės rotuojasi. Plius sezonai yra, kada tie ryžiai užauga, kada dar auga augimo procese. Jaučiu tik tais vienetai čia, kurie tokie senbuviai. Pats esu dirbęs sandėliuose.
Tiesą sakant, čia ir buvo mano paskutinis darbas 18 metais, bet ne tai, kad pačiam sandėliuosi, mes su įmonė eksploatuodavom stalažų kojas, daugiausiai kojas, nes visi autokarai atsitrenkė į jas ir įvyksta įlinkimai. Na ir turbūt daugelis jūsų matė, kaip būna visą paletę, ten ta prasme sandėlys tiesiog subyra dėl to, kad autokarai belia kaip važinėja, trankosi. Ir tos kojos linksta, apkrovos toninės, nežmoniškos ir finale viskas griūna. Tai mūsų darbas būdavo tas kojas pakeisti. Tai ten irgi žaidimas, surast kažkokį autokaristą, kuris nukrautų visą eilę. Tada mes nuardydavom sijas, tą koją ištraukdavom, jinai būdavo tarp 4 ir 12 metrų, priklauso nuo sandėlio aukščio. Na, tada mes ten jie dviese, trysie ištraukiam, nuleidžiam. Dažniausiai jos būna supjaustomos arba net išsiardo, jau net pamiršau. Ir tada įstatom naują koją. Jau nesulankstyta viską, vėl viską sutvirtinam su stalažais, susukam, suveržiam ir vėl tada autokaristas sukrauna visas paletės. Tai va toks buvo mano paskutinis darbas, uždirbdavau apie 1000 eurų į mėnesį. Jo, bet nelengvas. Ir plus komandiruotis, po visą Lietuvą važinėdavai. Po visą Lietuvą, ten savaitę kokiam gyveni Panevėžy. kokio sodybėliai. Nu ir toks vadabas buvo mano. Aišku, čia nėra palyginimas gal tam tokiam grinam sandėliavimo darbui. Kur irgi būna kažkokie keli senbuviai, kurie jau daug metų ten sandėlį sukasi belia kaip, ir tada visas kitas likęs kolektyvas ten rotuojasi, kas savaitė, kas mėnesį, kas metai, bet rotuojasi. Tai manau, čianais tas pats. Manau, čianais tas pats irgi su ryžių pjovimu irgi. Yra senbuvių ir yra, kurie padirba vieną sezoną ir jau visio, eina kažkur kitur. Ką, tai tiek darbo patirties, viskas supakuota, čia biški padangėlės, dabar skriesim. Va taip tas daužimas atrodo, į tokią medinę dėžę kaip ir daužo, jo tada viskas sukrenta į tuos žalius tinklus ir tada iš tų tinklų į maišų supiloma, kaip ir sakiau, toks procesėlis. Jaučiuos truputį toksai išsekęs, blema, tos bulvės tai gerai atrodo, labai gerai atrodo. Radau čia tokią burgerinę, kūnijaną, labiau gal viščiukinę, bet pasiėmiau burgerių, visai neblogas meniu ir atsigerti. Svarbiausia, radau elektros, nes blembački. Kaip pasakė, kad vlogas be garso, puoliau taisyti. Blemba, kompiuterį 3%. Powerbankas kaip tik irgi beveik išsikrovęs. Tai realiai su 3-4% naujai užrendinau vlogą ir įkėliau į YouTube'ą. Tai suspėjau. Geras dar internetas buvo. Bet šiaip šiandien dabar toksai po vakar 168 km.
Ir dabar 4-4,5 valandos sniego. Dar tas eismas toks čia žiaurinis. Jo, nes jeigu lyginant Džiavos ir Sumatros plotus, tai kosmiškai. Pavyzdžiui, aš jau biškį suklydau jums sakydamas. Tai Sumatra turi beveik 500 000 kvadratinių kilometrų, o Džiava tik 128 000 kvadratinių kilometrų. Tai realiai, nu, sakau, kokius 3 kartus sala šita yra mažesnė, o gyventojų rašo 105 000 000. O Sumatroje tik tais biški virš 50 000 000. Tai šita sala turi 3 kart mažiau ploto ir vos ne 3 kart daugiau gyventojų. Tai stipru. Čia kažkaip prašo, kad Sumatra yra ne trečia pagal dydį pasaulyje, o šešta. Ir dar toks įdomus faktas, kad čianais, Džiavoje, šitoj saloj, daugiau gyventojų negu visoje Australijoje. Keliaujam į migracinį. Pagaliau. Ateinu, sako, negalima su šortais, tau reikia su kelnim įeiti. Ta prasme, pagal jų etiketą. Plemba, sakau, neturi kelnį. Nors turi kelnis, bet tenais giliai tašiai. Tai davė kelnį, sako, iki tualetą apsirenk. Užsimovim viršaus. Za, neblogus, tokios ceratinės. Bet to jaučiu, pradėsiu prakaituot stipriai. Plemba, kokie čia... Įdomus dalykai, imigracinė negalima su šortais eiti. Aš suprantu, ten mečetė, nu taip, religija ir panašiai, o čia administracinis pastatas, ta prasme. Okei, okay, einam. Nu, pasitiko čia mane vyrukas iš tos kontoros, kuriai palikau savo pastatą, visai gan tvarkingai. Šilta. Atpratau su kaukė būti. Nors... Kai čia taip karšta, tai neįmanoma sugauti iš tiesų būti. Nu viskas. Žodžiu, suvaikščiojau, kelnes nusiemu, prašė vieną video ištrint, kurį laukia filmavau, nu, nes tipo negalima, nesąmonė žodžiu. Bet kaip ir okei, padarė nuotraukas ir visų pirštų ir kairės ir dešinės rankos antspaudus paėmė. Nu ką? Viskas, keliaujam dabar link dviračio servisiuko, kuris šalia yra ir Vytauto namų. Tai 23 km dabar man. Gera valanda per miestą. Įdomus toks fenomenas, kad Džakartoje mažiau pypsina negu mano šiaip tam kelyje, kur važiavau su Matroj. Mato, čia nėra fūrų, vilkikų, tai automatiškai mažiau. Nes vilkikai daugiausiai pypsina. Nu, tikiuosi, viskas bus okei su viza. Turėtų būti okei. Šiaip klausinėjo, nes, nu, suprantat, aš nesu paprasta turistinė viza, nes turistinė viza dabar kol kas neegzistuoja per COVID-ą. Aš su biznis viza pusį metų, tai tipo, kuo musiemu, panašiai. Sakau, digital marketing. Ne. Ai, pasakiau, digital marketing manager. Tai toksai gan priekabus buvo, tipo, tai ką filmuoju, ar už tai atlyginimą gaunu. Nu, tokie dalykai. Tu prasme, aš nemeluoju. Aš tikrai kuriu turinį ir iš jo uždirbu, tai viskas kaip ir legit. Džakarta tiek didelė, kad atvažinėjau nuo centro, kur buvo sausa,
į miesto pakraštį, kur dabar tik nulyta. Čia net miestas savo skirtingas klimato zonas turi. Ko čia pipsini? Eina savo. Jo, nu turbūt pravažiuoti visą miestą reikėtų kokių 50 km, gal ir daugiau. Reikės pasižiūrėti per Google Maps'us. Nu ir man jau visai netoli. 6 km iki servisiuko. Turėtų vyrukai dirbti. O ir blanki saulė. Bet šiaip tai smogas, smogas. Jo. Visą laiką tokia prieblanda. Ne kažką. Jo, matau dviratukus, tai čia bus. Nu viską, susiderinom su vyruku. Dabar dar prie kompo sėdžiu. Tai viskas gerai, ta prasme tik sako, dabar neturiu grandinės, tai reikės turbūt užsakyti ir nusipirkti kažkur iš kolegų gal. Tai sako, galėtume pradėti krapštinėtis prie dviratuko sekmadienį. Ok, sakau, tai tada aš ir to jums jį atvežu. Šiandien jau lėksiu tiesiai pas Vytautą. Nusikrausiu visus daiktus ir tada rytoj ramiai aš atvežu čia tą dviratuką. Čia porą kilometrų tik tais. Ir palieku, sakau, ir tada sekmanį jūs galėsite jau žaisti prie jo. Jo, sako, viskas tvarkoj. Ratus patiesinsim, matė tos įskilimus, tai nu pasižiūrės. Sakau, čia turbūt reikėtų tiesiog šiaip visus špikius truputį atlaisvinti, nes, nu, kai pertemta, nes mano šiaip biškį gal pertemti špikiai ir tada gaunas, kad va, lankas kilinėja, kas nėra gerai. Tai kaip ir viskas ok, viską padarys vyrukai, super. Nu, dabar čia tokia kavinukė sustojau, nors galėčiau lėkti pasitiesi pas Vytautą, nors nežinau, jisai yra, Nija jau yra, bet nežinau, ar Vytautas yra, bet aš dar vlogą nesumontavęs. Ir aš turiu tokią, man tokia nelabai maloni patirtis yra, kai tau reikia sumontuoti vlogą, bet tu atvažiuoji pas kažką į svečius ir nori ir su žmonė pabendrauti, bet tau reikia kaip ir prie kompo būti. Tai toksai persiplėšimas, tai kažkaip ir prieš juos kažkaip nepatogu, kad nu, aš čia turiu prie kompo sėdėti. Tai galvoju, ai geriau pasidarau savo darbus dabar čionais, susimontuoju ir tada jau ramiai galėsiu lėkti pas Vytautą ir tada jau bus chill laikas. Tai man taip yra ne kartą buvę, ypatingai Skandinavijos kelionį, kai lietuviai pakviečia į svečius, viskas fainai, bet sakau, hebra, blemo, turiu vlogą sumontuoti, žmonės laukia. Tai eini montuoti, o tuo metu lietuviai, nu, nieko kažką veikia, bet su tavim nebendrauja. Tai toksai nelabai malonu, tai aš stengiuosi tuos visus darbus pasidaryti vienas kažkur, o paskui jau savo visą laiką ir dėmesį paskui skirti žmonėm ir nesiplėšyti. Tai va, dabar pasidarysiu vlogelį ir turbūt jau per tą laiką ir sutems. Nu va, kaip ir sakiau, praėjo gera pusantros valandėlės, tamsu. Tai va dabar būčiau tą pusantros valandos sėdėjęs pas Vytautą ir montavęs, o nu kažkaip ne tas, sakau. Pasidarai savo darbus, nes aš noriu savo, kaip po ilgo laiko nesimatai su žmogum, nori pabendrauti, išsikalbėti, padiskutuoti, nu žodžiu, pabūt su žmogum. Tai kad tą galėčiau 100% daryti, nu aš negaliu dar montuoti šalia sėdėdamas, tai geriau savus darbus pasidarai vienas kažkur, o tada jau gali būti su žmonėm. Nu ką, viskas, pasiekti Vytauto namai, eina savo. Atrodo vakar buvau, nors iš tiesų buvau prieš 62-3 dienas. Jo. Jep.
O, sveikas gyvas. Gerai. Gyvas? Nu, atrodo, dar tik vakar išlydėjai mane. Ok. Jo. Tai va, viską greit nusirinkau. Prirakinsiu vėl. Tai va, žinok, bus du kartai panaudoti spinos. Ta prasme, pirmą kartą, kai čia nais atvariau dviratį, kai atskridau, ir dabar bus antras. Nu, aš labai nustebėjau. Ok. Nusinešim čia per kartą. Ir dabar jau man jau laukė nebe karšta. Tai va, kaip buvo prieš du mėnesius. Hei, hei! Gumbi! And you? Good. Good. I remember that when we saw each other last time, you had to go to hospital for your stomach, right? Yeah, and I stayed there for 2 days. 2 days? Yeah. Whoa. So what the doctor says? Said? Infection. Infection? Yeah. Of stomach? Yeah. More than 2 days. And right now, it's okay? It's okay now. Yeah. You can drink coffee. I can, yeah. And after that, I got coffee, so it's like... Nu, ką tu pasiūlytus, gert kažko? Geriu viską, kas šalta. Visiškai. Kaip keista buvo maudytis po dušu. Ir dar tiek daug vandens. Žinai, ne bucket shower. Nu, kaip sekės Balyje, ką veikėt? Kiek ten buvot? 2 savaitės? Ne, trumpiau. Mes buvom su Timu 3 dienas. Aha. Tai ten team buildingas. Ir tada po to dar aparenyje. Tai su jie gal irgi 3 dienas. Nu, bendrai savaitė buvo. Kaip šiaip turistų? Yra, nėra? Nu, tada dar nebuvo. Dabar kaip ir paleido? Darė, Bali. Jo, jo. Gali be karantino skristi pilnai, o Džakartą atidarys nuo balandžio. Mm. Nes dabar, pavyzdžiui, kai kėliausi jau keltų vakar, tai nebereikėjo jo COVID testo tarp salų. Jo, šitą padarė, kad Indonezijoje gali laisvai. Aš tai nežinojau, pasidariau testą už kemštukų. Nu, bet gerai, profilaktiškai. Tai jo, jie karantiną panaikins, tai čia bus keliautojam rojus dabar. Mm. Nes visi sėdė Indonezijoje, nori kažkur varyti užsienį. Bet negali, nes nu, grįžti vis tiek, nors ir ten 3 ar 5 dienos vis tiek yra tas. Gali keliaut vai su Matra. Hey, mister, pasiklausyt. Nu, nedaug tokiai pasiryžusiu. Jo. Nu, ką šiaip... Aišku, tikiu, kad ne visus žiūrėjai vlogus, bet buvo kas nors, kas nustebino iš va Sumatros grinai. Nu, žino, kaip ir tikėjaus. Taip ir gavau. Ne, kad gamta, tai aš suprantu, kad tau čia visiškai norma, nes nemanau, kad Javos ir Sumatros gamta skiriasi. Jo, ir gamta, ir tie miestai tie patys, nu, tas kelias irgi toks pat atrodo, žinai. Kad, nu, nesitikėjau, kad ten bus kažkas labai, kas nustebintų. Nu, bet va, žmonės draugiški. Nu, vat, kad to dviračio nepavogė nieks, tai nustebino. Kad, žinok, ta prasme, aš kiek, nu, visur buvo, ta prasme, ir kol valgai, kur tą dviratį paliek ir panašiai, aišku, tu prižiūri. Bet tu matai iš žmonių, kad jiems net nėra intencijos, žinai, kad ar ten pačiupint, ar pasižiūrėt, ar kažkur nagus iki, žinai, palysti. Nu, net nėra tos intencijos, kad, o dar ypatingai, kai aš būlė, tai iš viso. Būlė, nu, va, kai jūs šnekėt, va, man prieš kelionį, kad, nu, Sumatra labiau rasistinė pati sala. Nu, man vietinis sakė, taip, labiau čia nais rasistinė, bet kiniečiams, nu, kitoms kultūroms, bet kas liečia būlę, tai ne. We are too kind for būlę. Nu, mes nedaug vyra. Jo, tai... Eksperimentus atvažiuoja. Tai, va, jie nėra rasistai, žinai, baltaodžiams, tai...
Nu, matys, ta prasme, iš kiekvieno kampo, hey, mister, šaukia, tai jiems jau nuotrauka, ten aš ateidavau, moteris sako, my dream come true, fotkė su baltodžio, tai ten net nėra kalbos apie vagystę, žinai, iš baltodžio. Nu, man, aš tokį vaizdavą per 2 mėnesius susidariau. Tai kažkaip tą ir dviratį, žinai, tai palikdavau prie palapinės ramiai. Žinai, nedaug naudos iš dviračių. Nu jo, ta prasme, ir šiaip tinginių kultūra yra. Jiems tik pačilint, pagulėt, o čia dar dviratį pavogus, tik jį minti reikės. Neparduosim. Nu, jį numinti reikės kažkur, kad parduotum ar išardytum, tai čia... Jiems misija neįmanoma, nebent kraut kažkur, kur tą dviratį krauti į furgoną ar ant motorolerio. Nu, ne ta, manau, prekė, kur jiems kiltų vogt, žinai. Nu ir šiaip, bet ir matydavo ant dviračio, ten telefonas, spidometras, nu visiškai, nu aš iš jų pačių kūno kalbos, žinai, iš akių, nu matau, kad jiems net tas galvoju, o baltaodis viskas, jie visą kitą pamiršta. Ja, tai aišku, tai paprastiems žmonėms tai ne, tikrai ne. Tai gerai, kad neužtaikė, žinai. Nu jo, ant tų kokių vandalų. Jo, kažkaip neužtaiko. Nu, tai žinai, va, kaip ir jūs rekomendavot, dienom keliaudavau, ne naktim. Tai žinai, jau tų visokių tokių banditėlių iš karto atkrenta. Nu, ir ką žinau. Nes pačioje kartui, žinai, jeigu važiuoji ir su telefonu, arba eini su telefonu, kartais net prieina žmonės, sako, atsargiai, žinai, šitoj vietoj, va, gali privažiuoti ir išgrėbti iš rankų. Mhm. Tai kai iš manęs laptopą bandė išgrėbti iš rankų, Tai būna, čia kartai būna, tai mes kažkaip tikėjomės, kad ir su matrui bus panašiai. Nu va, Vytautas parūpino su šiuku. Pagamino. Pagamino, čia sukosi virtuviai, žodžiu, susuko visus su šiukus. Nu žodžiu, ir net ryžius pats užaugino, sakė šiandien ryte. Balkone. Balkone, ant rašų. Paskui išmušė, va kaip šiandien ryte rodžiau per vlogelį. Nu ir viskas, turim sušius. Tuna irgi sugavo, sakė, buvo žvejybui. Jūra žvejojo, gaudė lašišas, gaudė tunus. Viskas fresh, garuoja. Pavalgysim. Nu, gumpi. Na viskas, šeimininkai, nuėjo miegot, man irgi laikas, jau po 12. Smagiai pasėdėjom, pašnekėjom, pabendravom, rytoj tokia chill dienelė, tai ir basiniuką nueisim pasimaudyti, žodžiu, ar buziuką suvalgyti, toksai chillas prieš Krakatau, o Krakatau tai sekmanį lėksim, rytoj šeštadienis. Nu ir va. Kartais būna, kad GPS'as taip nustreikuoja. Kažkodėl, nežinau, kas čia sukosi, kilometražas geras, bet timeris ir average speed, tai visiškai, va dabar dar greitį kažkokį rodo. Tai žodžiu, aš kiek pamenu, greitis gal buvo average 18.3 ir laikas minimo, nu, virš 6 valandų. Tai dabar tiesiog reikia iš oro parašyti į savo knygutę. Štai dėl ko aš vedu knygutę. Nes, nu čia yra tikslų skaičiai, nepamesti. Ir, nu blembočkiai, dabar nesąmonė gavosi. Ir išmuša visą vidurkį, ta prasme. Tiek laiko minimo, tiek average speed. Sakau, nelabai aš pasitikiu tais GPS-niais. Net va ir Garminas nuvilia. Tokiais va bairiais, kur rodavo vien 6 kilometražo. Nesąmonė. Tikslų skaičio, dabar čia va kažkokia skaičiai sukasi greičio.
Nu tai rašysiu kokias 6 valandos ten 20 minučių, 25, nes vidurkis buvo apie 18.3. Bet kilometrai, jo, žinau, kad tikrai 117, tai kilometražas nepasikeitė. Išgėriau BCA, tai šiąnakt miegosiu be žadintuvo iki pat savaiminio prabudimo. Nors gal prabūsiu 6, kaip ir jau buvau įpratęs. Tai kiek čia dienų myniau be polsio? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 dienų be polsio. Ilgokai, ilgokai, vienas mano rekordų turbūt. Šiaip tiek dienų nevarau, bet nu ką, dėl vizos reikėjo. O dabar galim palsėti. Tai ačiū, kad buvot, ačiū, kad žiūrėjot ir susitiksime rytoj Džakartoje, Indonezijos sostinėje.